Šį pirmadienį pagarsėjusiame britų laive HMS Defender, britų gynybos įsigijimų ministras ir Ukrainos gynybos viceministras pasirašė Ukrainos jūrinių galimybių vystymo programą, angliškai Ukrainian Naval Capabilities Enhancement Program. Šioje programoje numatyta raketinių katerių statyba, keletos šiuolaikinių fregatų pardavimas, dviejų Ukrainos karinių jūrų pajėgų bazių statyba ir šios šalies gynybos pramonės įmonių modernizacija tam, kad jos galėtų sėkmingai aptarnauti ir gaminti britiškus laivus. Detaliau. Jūrų bazės Očekovas, Juodoji jūra ir Berdiansk, Azovo jūra su britų rangovų pagalba planuojama pabaigti iki 24-ųjų. Ukrainai bus perduoti du priešmininiai Sundown klasės laivai, vandentalpa 600 tonų. Jie bus modernizuoti aprūpinant šiuolaikiniais sonarais, bepiločiais povandeniniais aparatais ir nepilotuojamais orlaiviais. Toliau. Ukraina pirks ir 8 raketinius katerius. Planuojama, kad sutartis dėl jų bus pasirašyta 21 metų rugpjūtį. Pusė bus pastatyta Jungtinėje karalystėje, pusė modernizuotose Ukrainos laivų statyklose. Primename, kad Ukraina taip pat nusipirko iš JAV katerius MK6. Iš viso planuojama gauti iki 16 amerikietiškų katerių. Šiai programai finansuoti Britanija skirs Ukrainai lengvatinį 1,25 milijardų svarų kontraktą. Be to, Jungtinės karalystės nuo 15 metų vykdomą Ukrainos sausumos pajėgų mokymo programą nuspręsta išplėsti įtraukiant ir jūrų pajėgas. Pavyzdžiui, jau gegužę Ukrainos karo jūreiviams buvo organizuoti kovos su priešininko minomis mokymai britų laive Trent.